Labas vakaras. Sveiki, su jumis Richardas Ir Kristianas. ir šiandien mes parašėme jums naują receptą. Kristianai, ar žinai kokia šiandiena? Taip, tai yra Halloween. Ir ką mes šiandien darysime? Moliūgų sriuba. Taip, ir šiandien mes gaminsime moliūgų sriubą. Virsime moliūgų sriubą. Ir šitai sriubai reikės šitų produktų. Tai yra vištienos krūtinėlė, viena morka, 3 bulvės, 1 svogūnas, sviestas, vištienos prieskoniai, druska, pipirai ir moliūgas. Taigi, žiūrime, kaip ją reikia pasigaminti. Kol pjausime daržovės, mums reikėtų užsivirti vandenį. Reikėtų kažkur apie 2 litrų vandens, plius minus. Kol vanduo verda, mums reikėtų supjaustyti bulves. Reikėtų pjaustyti truputėlį smulkiau, negu jūs įprastai pjaustyti į savo sriubą. Plius, jeigu jūs supjaustot smulkiau bulves, jos žymiai greičiau išverda. Geriausia morkas pradėti yra kepti iš anksto, nes jos ilgiau kepa už bulves. Jau ką turėkite omeny. Dabar pjaustyti svogūną. Jį irgi reikia supjaustyti kuo smulkiau, nes kai morkos bus į pabaigą, mes sudėsim svogūną ir viską iškėsim kartu. Mums reikėtų supjaustyti vištieną kuo smulkiau iš tikrųjų, nes jinai sriuboje turi taip jaustis mažais gabaliukais. Recepto faktas. Moliūgas kaip daržovė turi labai daug vitamino. Yra iš jos spaudžiamas sultis ir geriamas ypač žiemą, nes jos atgaivina organizmą. Tai vat, reikėtų nulupti moliūgo žievelę ir jį supjaustyti tokiais vidutiniais kubeliais. Nu, tai pamatysit. Kadangi pas mus jau vanduo užvirė, mes įdėsime druskos ir dabar galim sudėti bulves. Kai sudėjote bulves, tai palauk, kol užvirs bulves ir tada sudėsime vištieną. Kai sudėjome bulves į puodą, būtų geriausia tuo metu užkepti morkas ir nepamiršti pilti morkos aliejus. Kadangi jau morkos sakome, mes turėtume sudėti svogūną. Ir viską turėtume pakepinti kokias 4-5 minutės. Bulvės yra netoli išvirimo ribos, todėl dedame vištieną. Atsargiai tik nenusideginkite ranko. Nepamirštam įdėti prieskonio. Ir žinoma, prieskonis naudokite pagal skonį. Vištienos prieskonį galime dėti. Reikėtų vištienos buljono 1 kubelio. Kadangi mūsų svogūnai morkos iškepė, mes jau dedame viską į puodą. Nebijokite su visų aliejum. Bus tik tai skaniau. Po morko sudėjimą iškart dedame moliūgus. Kuo daugiau moliūgų, tuo gaunasi tirštesnė sriuba. Ir dabar laukiam, kol moliūgai išbrins ir duos visą savo tirštumą. Moliūgas jau pabaiga. To tižimo reikia dėti kokį šaukštą sviesto. Čia viskas tik dėl skonio. Kai įdėjome moliūgus, turime pavirti 30-40 minučių ir tada turime va tokį rezultatą. Tirštą moliūgų sriubytę ir nuostabu. Dabar pilamės šią sriubytę į lėkštę ir lekiam ragauti. Skanaus! Ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi jums patiko ši laidelė ir šis nuostabus puikus receptas. Man tai tas receptas buvo dieviško skonio. Tikrai pasigaminkite tą receptą ir šiandien atrodo bus tiek. Susitiksime greitų metu. Jeigu patiko šitą laidelę, vertinat, komentuojat, laikinat, dalinat su draugais ir viską dar, kad išpopuliarėtume mes visi kaip kumštis. Subscribinkit jį. Būtinai subscribinam ir sekamėt mane toliau. Tad iki kitų susitikimų, laukite ir dabar išvažiuojame. Iki. Kuris susidarys iš... Man jau sakyti, ar tu įdėsi tą visą šūdą?